Klaipėdos merginų kvartetas Štrichas sulaukė 314 žiūrovų skambučių. Tačiau padėtį išgelbėjo komisija, įvertinusi pasirodymą 39 balais. Aš labai myliu jūs, jūs labai fainas. Jūs labai gerai viską padarėt. Jeigu jūs pateksite į finalą, kuo aš nebejoju, tai paruoškit ką nors dar geriau. 10. Komisijos dosnumas lėmė, kad šiandien Štrichas finale. Ar pavyks merginoms maudyti šlovės spinduliuose, sužinosime netrukus. Mergaitės, ar pasiruošę finalui? Žinoma. Ar nebijote? Šiek tiek. Tai nebijokite, pažiūrėkite jos į tuos rūgusius veidus, ten tų keturių. Bet žinokite, jūs keturios merginos, o ten yra tik viena moteris ir trys panašus į vyrus. Tai eikite ir paimkite savo moteriškų grožių ir aišku dainavimo. Prašau. Štrichas – tai keturios nuostabiai atrodančios ir puikiai dainuojančios merginos iš Klaipėdos. Klaipėdiečiai, balsuojam! So here's my lifelong wish, my grown-up Christmas list. Not for myself, but for a world in need. No more lives torn apart, that wars will never start, and time will heal all. Tai buvo Štrichas iš Klaipėdos. Beje, prieš komisijos vertinimus norėčiau pabrėžti, kad būtent šiandien, tai yra gruodžio 30 dieną, sukanka lygiai 12 metų, kai šitas mergaitės dainuoja kartu, ar taip? Taip. Kur plojimai, nesupratau.